Eik tu nafik, tu nejaugi aš įlipau į tą kelią. Koks šūdas. Karoči, kažkokia pieva, nežinau, kas čia darosi. Labas, atvykom į Kauną. Tie, kas nežino, tai aš esu apvažiavęs aplink Vilnių, aišku, per du kartus, nes ten trasa buvo visiškai neskirta važiuoti dviračiu. Tada apvažiavau vieną kartą aplink Biržus, bet ten buvo easy, nes jau prieš tai tą maršrutą buvau ėjęs pėsčiomis, ten tik 20 km. Vilnius, tarp kitko, buvo 100 plus km. Tada apvažiavau Klaipėdą, tais metais, kai atsikrausčiau, tai ten buvo apie 60 plus km. Ir dabar nusprendžiau važiuoti paskutinį didįjį miestą, tai yra Kaunas. Ir čia manęs laukia apie 80 plus km. Iš tikro, Kauno visiškai nežinau. Man kiekvienas važiavimo lapinėlis bus kaip toks experience'as naujas, nauja pažintis, nauja susipažinima su Kaunu. Neįsivaizduoju nei kas laukia, nei koks kelias bus. Kiek dėliojusi, tai pagrindė turėtų būti asfaltas, bet kažkiek bus miško, kažkiek bus žvirkelio. Na, žodžiu, toks plius minus, bet apie 80% turėtų būti asfaltas. Tai kaip ir ok. Nežinau, kiek reikės gatve važiuoti, čia kitas klausimas, bet aišku, to neišvengsim. Bet ne pirmas kartas, tai kaip ir viskas turėtų būti tvarkoj. Žiūrėsim, aišku, kaip čia elgiasi žmonės keliuose, nes kiekvienas miestas turi savo taisyklės, sakykime taip. Dabar esu prie 9 forto, čia startuosiu, kažkur ties, kaip ten tas vadinas, ta užtvanka, Kauno Hedzas, ar kaip ten. Tenais galvoju sustoti papietaut, pavalgyti turbūt, nes vieną kartą tikrai reikės stoti kažką užkast. Nu, ne kažką, o tai, ką pasiėmiau. Ir tada vėl grįžtu čia. Kelionėje skirsiu apie kokias 5 valandas turbūt. Nesu tikras, kiek užtruksiu, bet taip plius minus susidėliau, kad važiuojant apie 20 km per valandą greičiu, nu, gal biškį greičiau, gal biškį lėčiau, turėčiau užtrukti apie 5 valandas. Čia su palisėjimais. Nu, aišku, jeigu pakeliui sutiksiu kažką įdomaus, pamatysiu, nusuksiu nuo kelio, gal vandokas pasibaigs ar ką. Nu, šiaip pasiėmiau pakankamai nemažai vandens, tai neturėtų būti problemų su tuo. Bet jeigu kartais pritrūkčiau kažko iš maisto ar gėrimų, vėlgi gali būti nusukimas, arba, kaip ir minėjau, kažkoks įdomus, nežinau, kažkas įdomaus, kas vėlgi mane priverstų nusukti šoną, tai kilometrai susidės kilometrai ir gali būt, kad viršysiu gerokai 80 kilogramų kilometrų. Na, čia aišku matysim kelyje. Dabar yra be 15:10, tai kol čia viską išsitrauksiu, kol susiruošiu, kol persirinksiu, nes šitaip aš tikrai nevažiuosiu. Tai, manau, bus ir 10, ir gal biškį po 10. Tai vat, startuoju 10. Ir apie 4-5 plius minus turėčiau jau būti vėl čia, pakuotis atgal ir grįžti Klaipėdą. Taigi, pradedam pakavimąsi ir judam pirmosius kilometrus. Tarp kitko, nežinau, kaip toj vietoj reikės man peršokti, nes mano kelias veda į vieną pusę, į vieną greitkelio pusę, bet aš nematau nei tilto, nei kažko tokio, per ką galėčiau pralyst, pervažiuot ar panašiai. Čia yra greitkelis vedantis Vilnius, Klaipėda Vilnius. Ir kažkokiu tais apklingu būdu man reikia papulti vieną pusę. Tai pabandysiu dabar atsidaryti mapsus, nu viskai straukęs ir pasiruošęs ir pastudijuoti šitą vietą. Aišku, blemą droną reikia gal paskelti. Teisingai, paskelsiu droną, pažiūrėsiu, gal dronas man parodys kažkokį tai tunelį ar tiltą. Nu, tiltą aš kaip ir nemačiau arti, kurio galėčiau patekti vieną pusę, bet gal kažkokį tuneliuką ar kažką užmatysiu, tai jo, tai gal išspręs mano problemą, nes kol kas aš neturiu nei žalio supratimo, kaip man papulti į vieną pusę.
Nu ką, pajudam, dabar yra po 10:10. Labai tikiuosi, kad nebus kažkokių niuansų ir visa šita kelionė bus linksma, sėkminga, pravažiuosiu kur reikia ir patirsiu malonių nuotykių. Tai va, tai dabar pasižiūrėjau, nebekėliau drono, tiesiog pasižiūrėjau žemėlapiuose, tai rodo, kad čia kaip ir kažkoks tuneliukas turi būti viena pusė. Tai nereikės kažkur labai klaidžio tikriausiai. Važiuojam pažiūrėti. Valio, valio, aš kitoje pusėje. Jehei! Gerai. Labai gerai, kelionė prasideda tiesiog idealiai. Kol kas pirmie keli šimtai metrų, kaip ant lėkštutės viskas. Gerai, žiūrim dabar kur toliau, nes čia aš dėliaus tokius ratus, kvadratus. Ką aš galiu pasakyti? Nu, jei nutiestas asfaltas man. Kaip raudonų kilimų varau. Pirmas dvirtakis. Nedaug nuvažiau keliu. Porą šimtų metrų. Ir... O, jau 2 kilus nuvažiau nuo mašinos. Opa, kaip greitai kyla. Kilometriukai. Nuotaika puikiai, oras geras, kur tu nekils. Tai va, dvirtakis toks senos statybos, seno kirpimo, bet pakankamai neblogas. Lyginant su Klaipėdos, tai tie senesni čia, nu bent jau šitas tikrai geriau. Nes Klaipėdoje tie senieji, tai dievi mano, geriau arba kelių važiuot, arba pėsčiųjų takų. Bet ne seno kirpimo dvirtakio. Nes ten tragedija, šaknis visokas, išvartyti ten duobės, eina, teko. Nauji dvirtakiai viskas ok, bet tie seni tai nedaug dėvi. Dar čia ir žmonės mandagus. Paimė. Aš tik tais nerodžiau jokio gesto. Tiesiog pasukau galvą, nu maždaug matau tave, žinai, kad, nu, tipo, viskas ok, važiuosiu, nenumušiu, nenutrenksiu. O žmogus pakelia ranką, man pasisveikina. Nu, sportininkai, nesvarbu kokios irties, bet jeigu sportuoji, tai sportuoji, visi mes sportininkai, daugiau mažiau esam sesės ir broliai, tai sveikinkitės, linktelikite galvą ar ranką pakelkite. Nu, fan iš tikro tokie dalykai. Nu, žiūrim, vis tiek turi išlyst kažkas. Kažkas turi išlyst, nu aš netikiu, kad čia viskas taip perfekt. Negi pasikeis mano nuomonė apie Kauną po šio važiavimo. Aišku, dabar visiems kils klausimas, tai kokia ta nuomonė. Aš šitą aš jums nesakysiu. O, pasirodo, aš ir iš Kauno išvažiavęs buvau. Kauno rajone. Dabar į Kauną įvažiuojam. Jie. Kaip balta lietuvės. Pasako savo ten tą skanduotį ir po to ant galo. Jie. Ir žvengia pats. Toliamai ten tai fruktas geras. Bet vat vienas dalykas iš tikro jau man ir kliūna čianais. Lygiai tas pas, kas Klaipėdai. Tai padarytas tikrai geras dviračių takas. Bet nulipimai nuo jų, vat kur susikerta su keliu. Bortai, nu blėt. Atsipašau už kiks mažodį, bet... Jebra, what the fuck. Nu čia va gal dar puksivelnio. A, čia puksivelnio. Bet nuo vieno borto, kai dėjau, tai gavau tašęs blėjimą atsikabino. Gerai, man reikia papult ant tilto dabar.
Ir va, klausimas, kaip tą padaryti. Čia yra kažkokie laiptai, kuriais aš apsikakočiau ten dviratį. Ir ten duris, kažiūr, neužrakintos viršui. Bet gal ne, jeigu laiptai yra. Nu, bet bandau važiuoti ten, kur rodo navigacija. Gal bus kažkoks užvažiavimas, kelių greičiausiai. Nu va, kaip ir gerai. Kiekvienas, kaip ten sako, ne, bet simu, kažkaip, kad kiekvienas bėda turi sprendimą, kažkas tokio. Žodžiu. Čia panašu, kad užtverta, gal nevažinė niekas. O, biškį papumpuosim. Čia toks bortas, oh my god. Ai ne, tai galima nuvažiuoti. Tai spėjau dabar žvirkeliukų teks viniuoti per tiltą. Na, bet svarbiausia, kad būtų kur važiuoti. Tas ne kelyje, nes čia būtų labai, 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 labai negerai. Lemba uždaryta. Ai, kaip eko. Ką reiks daryti, hebra? Reiks keliu važiuoti, nu. Pipietas. Kodėl čia uždaryta? Nu nieko nepadarysi, reik minti. Bent jau tiek gerai, kad kažkoks dar čia lopinėlis man yra skirtas. Nes čia būtų žiauriai nefaina. Bet kodėl tas pėsčiųjų takas uždarytas, aš nesupratau. What the fuck? Ten niekas netvarkoma visiškai. Tuos tiltas iš kairės man tvarkomas, bet iš dešinės drąsiai galėčiau važiuoti. What the fuck? Kodėl ten uždaryta? Nu čia Kaunas, tai tu sufeilinai juodai mano akyse. Juodai. Taip nesidaro. Turi palikti kažkokį tai būdą dviratininko ar pėsčiajam perkeliaut per šitą tiltą. Negali tik tais mašinom palikti. Biškį šneku. O, galiu važiuoti. Nebūtina nulipti. O va čia tai geras, va čia tai geras. Pažiūrėkit, koks grožis. Eik, tai savo. Va tokie keliai. Nu, va, Klaipėdos keliai man dėl to ir patinka. Tie, kur tai miškelį veda. Dalekos grožis, va, savo gamtoje riedė. Va šitą vietą tai man patikti. Labai patikti. Primena Klaipėdą. O, climb complete parašė. Gerai, stojame atsigerti.
Įvažiavom į Naujasodį. Vėl Kauną palikom. Keliukas toks neblogas, iš tikrųjų visai smagus, tik tais man tie offroadai pastoj paranojasiais, kad nebūtų kokių dalykų, kur galėtum prasidurt padami. Ten stiklai, viniai, visokie smailus dalykėliai. Nežinau, ar girdisi per kamerą, bet pirmą kartą gyvenime girdžiu, kaip elektra teka. What the hell? Kiek važiavęs per tos stulpus, niekad gyvenime negirdėjau elektrą, kad tekėtų. Nu, načert. Varom toli, nu tai užtrumpins dar man kokį device'ą. Senas šunelis jau iš balto girdėsi, bet jis tiek rašus, į koją kabint norėjo. Žiūriu, kad man kažkaip laisva eiga, jau antrą kartą važiuojant, kiam 8 kyla ir sustoja, viskas, 50 neina pasiekti. Tai reiškia, stašės blokuoja nuo 50 km pasiekimo. Nu, ta visai didžiulis stabdys, nes laisva eiga be tašių buvau pasiekęs PM 2 gal nuo kalno, bet laisva eiga irgi. Neveronys. Iš tikrųjų, šitose Neveronyse aš kažkur ir turėjau startuoti. Mano mintis buvo startuoti Neveronyse ir papietauti jau nuvažiavus. Pakrūžiot man. Tenai. Ir papietauti nuvažiavus prie 9 forto. Bet aš per Google Maps'os pasižiūrėjau tą stotį Neveronių, apylinkės visas. Tai kažkaip labai išsigandau palikti mašiną tokioj vietoj, ten 5-6 valandom. Aišku, gal perdėta baimė, bet toks labai nefainas rajonas pasirodė. Gal aš klystu, nežinau, aš nepažįstu Kauno visiškai. Gal žmonės, kurie žiūri man iš Kauno, pakomentos, kaip ten Neveronis, čia saugu, nesaugu. Bet per Google Maps'us pažiūrėjus man netrodė labai patikimas rajonas, tai nusprendžiau, kad paliksiu visgi prie 9 forto mašiną, nes ten daug žmonių būna, neturėtų nieko atsitikti. O papietausiu prie to Hesburgerio, nu tos užtvankos, ar jachtų klubo kažkur tenais, nes pro šalį važiuosiu. Ten bus parkas, tai manau rasiu tikrai kokį siuliuką. Nuvažiuojau 30 km, suvalgiau pusės nikeriuko. Nu, turėtų neužilgo šokiu 10-15 km būti ir jachtų klubas. Jau ten
sustosiu pailsėti, pavalgyti jau normaliai. Girdėjau traukinį, bet nematau. Gal ten iš kažkur kitur važiavo. Aš dabar galvoju, aš pravažiuosiu ar nepravažiuosiu tą stotį, ne Veronių. Liktais turėčiau pravažiuoti. Bet, nu, at, apylinkės daugmaž taip ir atrodo, tokios labai pavargusios. Va čia va, gavau priebės gal palikt mašiną. Ar kažkur tais. Bet kaip ir minėjau, nusprendžiau, kad visgi aš geriau paliksiu ten, kur saugu. Nes patys matot, kaip čia viskas atrodo aplinkui. Nu, aš nežinau, sakau, gal perdėta baimė. Pakomentuokit, kauniečiai, kaip čia šitas rajonas. Saugus? Ar pavojingas? Palemono. Ai, Palemonas, va, kaip vadinasi. Palemono stotys turi būti, o ne kokią aš ten sakiau prieš tai. Sumaišiau hebra. Palemonas, va čia turėjau kažkur statyti. Bet aš tą irgi mačiau, aš per Google Maps'ą suvarnėjau. Mačiau aš, kad ten galima pastatyti, po to gavau prieš tos gamyklas gal statyti, bet galvoju, gal čia bus pristatyta, jeigu žmonės dirba. Nu, žodžiu. Varom šarčiau pažiūrėti. O, blemba, jeigu čia leis pakelt drniuką, o vaikyti vaizdų gerų bus. Čia įdomu dar veikinti ir jau viskas. Čia yra ta vieta, kur gavau palikti mašiną. Iš to aikšteliai. Prie Express Marketo, sakau, nu čia tai turi būti tikrai saugu. Čia prieš tai, kai persigalvo po to. Kai nusprendžiau visgi prie 9 forto palikti. Bet po to pažiūrėjau visokius nudėgulius. Va tokius va. Kažkaip pagalvojau, kad blema, gal čia ir ne vieta iš tikro palikinėti mašiną. Patogau gal prie pastaties palikti. Ten bus toks geltonas pastatas. Blema. Nu, čia jau keliai ne kažką šitą vietą. Va tas geltonas pastatas yra. Ir prie jo ten toks ant žvyriuko kelias mašinas mačiau, nuotraukai buvo paliktos, o gal čia gal palikt vis tiek. Palemono stoties, čia žmonės, visa kita. Galvoju, gal bus saugu čia. Arba prie to marketo, arba čia.
Dabar pagau, kad čia bus pilna mašina greičiausiai. Iš darbuotojų. Na tai vat, kaip mat, aišku, būčiau įkišęs. Kaip ir viskas tvarkoja, va čia gal kažkur. Bet nusprendžiu palikti ten. Prie to objekto, kuris yra vienas lankomiausių. Ir saugiausia tikriausiai. Koks šūdas. Kuročia, kadangi startau iš kitos vietos ir pravažiau tą vietą, nuo kur turėjau startuot, nusimušė viskas, nebeskaičiuoja daugiau kilometrų. Panašu, kad man reikės sustabdyti šitą kelionę ir pradėti iš naujo nuo čia, kur dabar esu. Fak, kokia nesąmonė. Kaip čia taip gali būt? Kas per bullshitas čia? Kas čia per bullshitas? Stabdau ir pradedam iš naujo. Bus per du kartus. Kas čia ir antrą kartą? Tai va, susifilinu. Pirmą kartą neužfiksavo pusę trasos, kai Vilniuje važiavau. O dabar va, atvažiavau į starto poziciją ir bum, sustojo skaičiuot. Dabar realiai rodo patį tiesiausią kelią iki finišo. Nu, ne iki finišo, iki starto pozicijos, kur startavau. O aš turėčiau dar per aplinkui važiuoti ten kažkur. Tai po toks ilgas. Man dabar kažkur čia tiesiai rodo, vat, palyta upė. Žiūrėjau, visą šito galą neberodo kažkodėl. Žodžius, vėl nuo nulio skaičiuojasi. Šiam vienas metras. Nu nieko, pabaigoje reikia sudėti pirmą ir antrą kelionės. Ir pažiūrėt, kas gavosi finale. Bet tai koks gaidys yra Stravos šitas planavimas, ar čia net nežinau. Ar čia Strava kalta, ar čia Garminas šūdam sumalė. Bet jeigu davažiavai iki starto pozicijos, kažkaip sustoja viskas. Neberodė, nebenavigavo toliau. Reiškias, nu, realiai ten ir startas, ir finišas buvo. Nes aš ratą važiuoju. Tai taip gaunasi, kad aš finišą pasiekiu ir jisai pats sustoja. Kodėl manęs nepaklausė, ar nu, tu tęsi kelionę, ar tu čia jau stabdysi pats. Tiesiog, va, apvažiavau trasą tipo. Ir nusprendė, kad aš nebenoriu toliau važiuoti. Nu gerai, žinosim sekantį kartą. Jeigu keiti starto poziciją, nu tai nusiteik, kad nusto skaičiuoti arba tiesiog aplenk tą vietą. Bet greičiausiai navigacija vis tiek ves atgal tada. Atgal ves į finišą. Tai jeigu persimas tai starto poziciją, tai persipė žemėlapį iš naujo. Oh, fuck my life. Kadangi pasileidau dabar iš karto toliau važiuoti, nespėjo, gal nesusinkino su Strava ano važiavimu. Tai nežinau dabar, kiek anam buvo kilometrų, kad pripliusuot prie šitų ir matyti rezultatą. Tai greičiausiai, nu ten 3-5, sakykime, buvo taip grubiai. Manau apie 3-5, tai... Dabar kol kas pliusuosiu 3-5, o kelionės pabaigoj jau pasižiūrėsim finale apie sudėjus kelionės, kiek gavosi. Karšta biškė. Vėjuko jokia, bet kai sustoji, tai 200 tūkstančių mūsų užpuola iš karto. Ir visur lenda, į nosį, burną, ausis. Kur tik lenda, kur tik randa, ten ir lenda. Už kokių 5 kilų spėjau bus jau pusiaukelė. Mlem, atkurtas jacht klubas. Jau turėtų būti kažkur netoliese. Važiavau. Kai šovė mūsų sinosį, traukiau. Kai pradėjau čiaudėti, tai gal kas 2 minutės čiaudėjau. Išsipučiau nosį, vėl gerai. Mlem, va čia tų mūsų kiek. Ir kol sustojau, tai vėl sakau, 10 tūkstančių muselių aplink galvą zūja. Su savo bortais. Beleka. Reik palikti savo antspaudą Kaune. Kaip čia dabar važiuoju. Jokią antspaudą nepalikau. Daugiau kauniečių gal pradės žiūrėti mane. Nežinau, rašys. A vienas liktai žiūri, prieso nedarau.
nes rašė, kad ieškojo Kaune dėžutės. Įdomu, ar yra daugiau, ką žiūri. Na, jeigu ne, tai gal šitas lipdukas pritrauks daugiau žiūrovų. Bus proga kažką suorganizuot Kaune vėl. Dabar taip susimašiau, jeigu jau mieste tiek pilna mūsų, tai kas bus čia, kai sustosiu. Blema, čia šis klausimas, ar gausiu pavalgyt. Čia jokio pravažiavimo nėra visiškai. Sudosiu, pažiūrėsiu, jeigu mūsų nėra, tai jau žinau tada, kur valgau. Prie pat vatakelis, papitausiu, šausiu tolin, o pitausiu, žiūrėdamas hebrą, kaip lakstas su vanės dviračiais. Wow, that is nice. Ko netobulas vaizdelis. Papietavau, ne visą košę suvalgiau, kažkodėl nelabai lindo man šiandien. Gal dėl to, kad praktiškai kiekvienam žygį aš jį valgau. Tai reiks kažką naujo susimastyti, gal savo kažką kėptis, nežinau. Čia jį ateitį pagalvosiu. Nu ką? Panašu, kad priekyje tas Hesburgeris. Visgi pravažiuosiu per į patį. Kauno Hesburgeris. Norėjau pasakyti Hesburgeris. Kauno Hesas. Prieš aki. Tik šitą daiktą nelabai žinau, kam jis įskirtas. Ai, čia. Tenais yra kažkoks įvažiavimas turbūt.
kažką pakrauna, gal čia velnė žino. Iš kitos pusės, tas kaip per du kartus važiuoji, nu, kai sustabdai ir vėl nuo nulio, psichologiškai kažkaip lengviau biški mint. Nes dabar pažiūriu, 16 km, dar tik tais atrodo, oi, tai dar kaip pilnas jėgų. Nors iš tikrųjų čia jau turėtų būti netoli pidiso. Kalbant apie average speed, gavau tokį pastebėjimą iš vieno žmogaus. Sako, tu gravelį vairuoji, kaip čia dabar pastai ten apie 20 tik tais. Apie 20 tik tais average speedas, sako, tu čia su graveliu varai, turėtum minimum 25 spausti ir panašiai. Tai visų pirma, jeigu ta žmogus žiūri šitą vlogą, tai visų pirma, tai labai priklauso nuo kelio. Kai važiavau, pavyzdžiui, į Šventąją, ten visur dviračių takas. Average speedas mano buvo 28 ar 29, dabar neatsimenu. Dėl to, kad kelias visą laiką. Ta trasa, kur aš kasdien važiuoju Klaipėdai, jinai pilna visokių kliūčių. Ir bėgiai visokie, ir kelio remontas, ir šalygatvis važiuoju, kur žmonių daug. Ir, sakykime, trinkelė senamiesčio, kur irgi su kitaip ir pasom padangom labai nepavažiuosi. Tai tas labai numuša. Nes, pavyzdžiui, pusė kelio aš ten pasidarau tos 25-26 average, bet valygės pusės su visais visom tom kliūtim numuša žiauriai. Čia yra vienas dalykas. Antras dalykas, Klaipėdoj vėjas pastovus. Ir pusė, bent jau pusė kelio jisai kala tau į kaktą, kas tave stabdo. Ir trečias, paskutinis dalykas, tai yra mano kelienas, nes aš turiu kelieno traumą. Ir jeigu man pradeda maus kelieną, viskas, aš metu greitį ir vėlgi greitį sulėtėja. Iš principo labai daug faktų. Ne faktas, kad jeigu turi greitą dviratį, turi greitį ir važiuoti. Kita vertus, kiekvienas turi savo greitį. Gal kažkam patinka lietai važiuoti. Nesvarbu, nusipirks plentinuką, važiuos plentu, bet važiuos ant 20. Ne faktas, kad jeigu tu turi greitą dviratį, tu turi ir spaus su juo. Čia labai labai kažkoks keistas požiūris iš tikro pas žmogų, kuris manęs paklausė. Kiekvienas tiesiog turi savo važiavimo stilių ir tiek. Nesvarbu koks dviratis, nesvarbu koks kelias. Karoči, kažkokia pieva, nežinau, kas čia darosi su to Garminu šiandien. Atsijungi radaras ir nebepriskonektina. Reikėtų perkrauti, aišku, Garmino dabar. Perkraučiau ir vėl prisikonektintų. Bet nutruktų mano visas kelias važiavimo. Ir tada į tris reikėtų dalinti. Nu, karoči. Tai vat, kai minėjau kažkurio čia metu pradžioj, kad turiu nuomonę apie Kauną, tai ta nuomonė yra labai negera. Nes kiek turėjau mašinų, kiek bet važiuodavau Kauną, pastoji kažkas sugesdavo. Prieš Kauną, iš Kauno išvažiavos, pačiam Kaune. Nesvarbu, bet visą laiką, kaip tik į Kauną, taip mašina sugenda kas nors. Sulūžta, nebeveikia ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Dabar tas pas dviračių. Iš pažiūrėjau, Garminas nusprogo. Ir teko trasą pradėti iš naujo, o dabar radaras nusprogo. Buvau perkrovęs radarą, nepadėjo. Tai panašu, kad Garminą reikia perkrauti. Čia tik pasitvirtino, kad man Kaune kažkaip nelabai. 11 procentų įkalnė. Oh my god. Visiškas štylius. Jokio vėjuko. Pelė kaip karšta. 11 procentų nei jokas.
Vilniui. O tokias įkalnės viena. Gerai, kai leidė žemyn. Bet kai važiuoti reikia, viskas. Ką aš čia daro, važiuoju, nevažiuoju. Nieko nesprantu. Nu visi sustoja. Nežinau. Prakeiks man ne žmonės, bet... Bet tiek to. Rizikuoja. Opa! A čia tik nesenamestis? Ką? Ką, ką, ką? Tai dabar su šito važiavimu pravažiavau jau 30 kilo, su nuo 3-5 buvo, tai viso šiam 5. Tai grubiai iki finišo spėjau koks 15 kilo beliko. Gal 20. Ir man atrodo, ką tik prasilinkiau su Tatjana. Ten ta dviratininkė Lietuvos garsėja. Jau čia jinai bus. Reikės stop kadrą pasidaryti ir pasižiūrėti. O gal tiesiog pasirodė. Realiai čia vieną kartą buvau jau. Tai va, man po dešinę už kokių 3-4 kilometrų 9 fortas, bet manęs ten nevedė, veda kažkur į šoną biškį. Reiškia, darysim dar ratą. Senasis Raudondvario tiltas. Nu, arba kas liko iš jo. Buvau paskelęs droną, apsižiūrėti apylinkės. Labai prastas kelias čia, lemba kokia tratalinė.
Keisti, kad žmonės dar renkasi įvažiuoti. Nu, gal vietoj kamščių. Šeštadienį vargu, ar kamščių yra. Bet siaubingai prastas kelias. Plemba. Va, viskas. Geriausias sprendimas. Daug mėliau važiuojasi, negu ta kriotalinė. Taigi, buvau pasikelęs droną. Pasižiūrėt, sakau, gal jau matysis kažkur tolimoj devintas fortas. Bet bent jau per ekranėlį tai tikrai nemačiau. Tai panašu, kad dar jis negreitai bus. Nes šiaip tai su dronu, kaip pasikeliu, matosi, nu kokį 10 kilų gal į tolį. Nežinau, ant kompo žiūrint gal matysis, bet per ekranėlį tai nemačiau. Tiesiog kažkia gyvenvietė vienoj pusėj. O kitoj pusėj upė tiesiog teka. Toks kelias in nowhere. Ir labai prastas kelias, labai. Manau, kad man liko apie kokius, nu, tarp 5 ir 10 kilų. Ir viskas, būsiu vietoj. Nu gerai, pumpuojam. Vodai puolt pradėjo. Čia upė netoli. Kaudukai kandžioje. Čia prieš pabaigą iššūkis, ane? Kaunas. Prieš pabaigą iššūkį davimą. Paskutinis kilus į kalną. Pusė rajono išarta ir nebesupranta. Navigacija, kur važiuoti. Visur negalima, visur užtverti, visur tvoros, aš vis bandau apsukti. Rasti kažkokį geriausią būdą. Bet vis kažkokis ratus darau tik tais. Ir niekaip nenuvažiuoju ten, kur reikia. Nu, dabar dar biškį čia tokį ratą darau. Ir turėčiau tada iššokti į savo kelią, kur reikia būti. Nes aš per miestą čia visai neturėjau važiuoti. O dabar važiuoju per miestą. Nesakau, ten blemų pritverta, užtverta, visų remontai. O vienas iš dviračių nelabai perskelsiu per tvorą. Tai va. Susuksim daugiau biškį negu 80. Gal net netoli 100 bus. Na jo. Kai išsuki iš savo kelio, tai po tavo į tokį svatėlą ir pizdės, ir kur dabar važiuot? Nebėr kelio, o man čia rodo vryt. Man nesi pro kitur. Ir panašu, kad čia per džiungrynus jau reiks brautis. Manęs nėra jokio kito kelio. Na, ramba, aš labai tikiuosi, kad čia bus išžemės. Kuriet. Dalis tik per wrong turn. Ai. Ai. Opala. Pala, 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 aš čia jau važiavau. Jeigu aš čia važiavau, reiškia, mane čia reikia. Eik tu nafik, tu nejaugi aš įlipau į tą kelią. Eik tu nafik. Nuo kurio startavau. Aš jau nebesuprantu nieko, nafik. Aš jaučiu vėl važiuoju iš naujo visą trasą. Žodžiu, nusprogo GoPro, SD kortelė pilna. Aš išlindau čia atgal, nuo kur pradėjau kelionę. Aš važiuoju per tą tiltą, atsimenu, bla bla bla, čia uždaryta. Ir iš principo aš dabar vėl pradėjau iš naujo kelionę. Nu karo čia, supjoviu grybo jodai. Tai bandysiu dabar atbulinę tvarką važiuoti.
Kiek aš čia buvau kilų nuvažiavęs, man įdomu. Kai iki čia davažiavau. Dėduosi navigacinį šito telefono ir tiesiog bandau kažkaip pasiekti kažkokiu tais būdu 9 fortą. Taigi dabar norėčiau jums papasakoti, kokia velniava ten įvyko pačioj kelionės pabaigoj. Ir kaip tik nusprogo GoPro, tai nieko nebepafilmavau, bet gal pabandysiu viską jums papasakoti, tiesiog rodydamas jums savo ekraną. Taigi, ką mes matom? Šitoje pusėje mes matom žemėlapį, kurį aš turėjau pravažiuoti, kurį aš susidėliojau. O šitoje pusėje aš sudėjau du žemėlapius, nes kaip supratote, aš per du kartus važiavau, per vieną kartą, bet du kartus reikėjo palyginėti. Garmina, tai dabar pabandysiu, gal nuimsiu biškį, kuris čia gal šitas bus transparency, kad matytųsi, jo, daugmaž matosi dabar visas žemėlapis ir jeigu pažiūrėksim į abudu žemėlapius, mes pamatysim, kad aš važiavau idealiai iki paskutinio kilometro, realiai sufeilinau šitoje vietoje, čia va. Šitą vietą yra sufeilinta ir sufeilinau į kilometrų pliuso pusę. Gerai, pašokime kitą kadrą, aš priartinsiu tiesiog šitas vietas abiejų žemėlapio, kad būtų šiek tiek aiškiau. Taigi, yra ta kilpa, čia tas kelias, labai labai biurus kelias, kurio važiavau. Tada nuvažiavimas, ar ne? Tas vat nuvažiavimas ir toks kampukas, ar ne? Vat kuris viską ir nulėmė tas kampukas. Ir kaip matote, aš čia į biškį sufeilinau šitojo vietoje, nes ten viskas išardyta, keliai išrausti ir aš bandžiau pažiūrėti tos kelius, kad man biškį patogesnių būdų ir pradėjo navigaciją šokinėti, perdarnėti kelią ir panašiai. Na, bet galiausiai aš davažiau iki šitos sankryžos ir čia yra mano feilas, nes aš kurdama šitą žemėlapį kažkaip sufeilinti sugebėjau. Kaip matot, rodiklės yra į kairę ir į dešinę. Ir aš kažkodėl pasirinkau dešinę pusę. O dešinė pusė buvo padaryta startui. Tarsi pradėt startuoti šitą trasą. Man tai reikėjo pasukti į kairę ir viskas. Ten buvo gal koks pusę kilometro. Pusę kilometro iki finišo. Aš jau buvau finiše, viskas. Bet ne, aš pasirinkau į dešinę pusę. Tai reiškia, aš pasirinkau vėl trasą važiuoti nuo nulio ir kažkokius stebuklingų būdų aš vis net nenusukau ten, kur turėjau nusukti, nuvažiau tiesiai Šilainius, ir prasidėjo ten grybų karas. Pradėjau aš čia bludinėt, žodžiu, nusprendžiau važiuoti atbulinę tvarką, bet būčiau važiavęs va tokio visą ratą, tai šitoje vietoje sustojau, grįžau atgal ir vienintelis būdas, kaip man patekti į finišą, tai man reikėjo kirsti šiek tiek, gal aš biškį priartinsiu, kirsti šiek tiek greitkelio, kur dviračiams negalima. Tai ten dviračiams negalima, bet šitą atkarpėlę aš turėjau pravažiuoti, nes kitų atveju man būtų reikėjo važiuoti dar kokius 10 km papildomai, kad įlyščiau į gyvenvietę, nes čia nebuvo jokio užkelimo tą gyvenvietę. Tai greit pralaikiau tą greitkelį, nusukau į šoną ir viskas, ir grįžau į finišą. Tai iš principo vietoj to, kad aš būčiau pasukęs čia į kairę ir viskas, nes čia yra finišas, o čia va, kairė, bum, finišas, ne, va šitą vietą. Tai aš vietoj to, kad pasukčiau į finišą, oi, tiksliau, va čia sakant, va čia va finišas buvo, čia va kelias į finišą. Aš nuvažiavau šito keliu pro Šilainius, žodžiu. Bet esmė, kad aš užskaitau šitą kelionę, aš ją tikrai pravažiavau, viskas tvarkoja, aš daug, kad biškį labiau nusigrybavau, bet iš tikrųjų aš ją pavažiavau, tik tais paskutinius 500 metrų iškičiau kokius turbūt
5 km papildomus, tai... Oh well. Nu, o apibendrinant Vilnių, Kauną ir Klaipėdą, kuris važiavimas buvo fainiausias, tai Vilnius 10 balį sistemui duodu 3, nes ten yra ne dviračių takas, ten yra haikinimo takas, bet nu, aš dviračių bandžiau aplėkti aplink Vilnių, tai aplink Vilnių buvo šiek tiek daugiau negu 100 km. Tada važiavau aplink Klaipėdą, Klaipėdą įvertinčiau 7, nes visą trasą ieškojausi pats, irgi daug blūdijau, daug važiavau bekelę, per sukius brūzgynus šiek tiek. Dėl to 7 duodu, bet visai patiko ta kelionė ir ten aš sukoriau šiek tiek daugiau negu 60 km. Ir Kaunas, Kaunui duodu 9 iš 10, nes didžioji dalis buvo belekaip geras kelias. O 9 dėl kodėl, nes kelios vietos, na, ten kur prie jachtklubo man nuvedė neteisingai, tai ten biškį pablūdžiau ir tada tas visas išrausimas, tas susiblūdinimas per tą išrausimą kelių ir panašiai, tai tas biškį nepatiko, dėl to 90, nu, sakyčiau, labai geras balas. Gal tai labiausiai patiko važiuoti aplink Kauną. Taipogi aš esu važiuojęs aplink Biržus ir kitais metais dar važiuosim aplink Šiaulius ir aplink Panevėžį. Nu ir tada žiūrėsim, palyginsim tos tris miestus. Tai šiam kartu tiek, ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų susivažinėjimų. Čiau.